tavo kūdikis jau panašaus dydžio kaip naujagimis, tik jo oda vis dar labai raukšlėta. Tavo vaikas sveria maždaug 875 gramus ir jo pėdos yra maždaug 2 cm ilgio. Jo smakras apvalesnis ir jis jau gali mirksėti. Dabar yra trečio trimestro pradžia. Tavo plaučių tūris mažėja, todėl kartais gali patirti oro trūkumą. Tavo padidėjusi gimda spaudžia šonkaulius ir todėl plaučiai pilnai neprisipildo oro. Bet nesijaudink, tai nepavojinga nei tau, nei tavo vaikui. Jūs abu gaunate pakankamai deguonės. Jeigu čiaudėji, kosėji, juokiesi, sportuoji, bėgi ar pervargsti, gali apsišlapinti. Galbūt dėl to jautiesi nejaukiai, bet tai yra visiškai normalu ir gali nutikti bet kada nėštumo metu. Gali to išvengti treniruodama dubens raumenis, atlikdama paprastą pratimą, kurį gali daryti bet kada. Įtemk raumenis, kuriuos įtempi norėdama sulaikyti šlapimą ir laikyk juos įtempusi 8-10 sekundžių. Kartok 50 kartų iš eilės. Šis pratimas taip pat gerai padeda pasiruošti gimdymui. Jei tavo kraujo spaudimas pakyla, gali kilti problemų su regėjimu, atsirasti galvos skausmas ir tinimas. Jei simptomai nedingsta iki kito ryto, tau galbūt prasideda preklampsija. Liga, kuriai būdingas aukštas kraujospūdis ir padidėjęs baltymų kiekis šlapime. Nedelsdama pasikonsultuok su savo gydytoju.